Mes paragausime mamba. Žinot ką, toks jausmas, kad aš plaku kiaušinienę. Mama, mama, pažiūrėk. Aš noriu jums parodyti žalią ekraną. Please. Labas, labas kranas. Mes šiandien, atsimenat mes Baltarusijai? Kodėl aš vadinu Baltarusijai? Rusijai. Atsimenat mes prisipirko mambų, ir mes dabar jas ragausim. Ir mes darysim slaimą, bet aš norėjau, kad mes vieną slaimą darytumės. Rinkis, Rokai, kurį slaimą? Du. Kodėl? O kodėl tu šitą nori? Ai, kad kažkoks jisai įdomus, ar ne? O man tada kurį slaimą rinktis? Gal rožinį. Ne rožinį, žinot ką? Čia mafinas, mafino slaimas. Dėl ko taip galvoji, kad mafino? O šitą, nu jau... Man, dėl ko čia mafino? Nu tai gyva, matai. Nupieštas. O kvailas duoda. Nu, bus toksai gražus vaizdas kaip keksiuko. O šitą mes pasiliekam dar vienam patelį. O gal sugalvosim kažką. Bet žinot ką? Aš jums noriu parodyti vieną dalyką. Dabar turit paspausti subscribe, jei norit pamatyti, ką aš dabar parodysiu. Nori sužinot, ką parodysiu? Aš noriu jums parodyti žalią ekraną. Ir žinot ką? Žiūrėk. Ir su juo... Man, padaryk žalią ekraną, kad mes ant bokšto esam. Tai va, ir su juo mes pabandysim padaryti, kur mes dabar esam. Ant bokšto. Reikia pirmą jį taip pastatyti kažkaip gerai. Lauk. Žodžiu, mes šitą žalią ekraną padarysim, kai filmuosim slaidą ir pažiūrėsim, kas jo gaunas. Opački, nauja stiklinė, kokio dydžio, ir dvi. Ir dar, žiūrėk, spalvuota, kažkaip. Spalvos! Taip, kur instrukcija ten turi būti? Taip, pirmą, užsimauti pirštinę. Aš šitą padarysiu. Nes bendrai reikia šitą padaryti. Mautis. Rokas aunasi pirštinės. Pirštinės reikia mautis ar autis? Mautis. Teisingai. O ką reikia autis? Vatos. Teisingai. Man gali atskiesti. Atskiesti pirštinę. Nu jau kaip pasakysi. O instrukcija ten? Kur nėra instrukcija? A, instrukcija. Okei. Pirmiausia, baltai flakončik. Flakončikas koks čia? Visus reikia su tai padaryti. Gerai. Tada... 5 reikia šaukštus. Specialus. 5 šaukštus į vieną stiklinę. Tu atsargi man... Taip. Tu man ant stalo pripirsi. 5 šaukštus. Skaičiuojam. Vienas. Katės pienas. Du. Popa du. Trys. Trys. 4. Tuoj bus 5. 5. Kelintas čia? 5? A, gerai. Uždaryk. Taip, tada mes turime krasitinį. 10-15 lašų raudono spalvos. Dėl ko raudono? Ai, žiūrėk, tai tu į vieną gali. Aha, tai kitoj vietoj tu padarysi. Pirmiausia vieną pasidarysi. Gerai. Tai dabar dėk 10-15 lašų. O, aš noriu mėlyną. Gerai, šitą raudoną. 3x5 kiek? Ja, 4. Jau čia neprilašinai, pas tave ne lašai, o čia čiurkšlės. 6, 7, 8, 9, 10. 12. Viskas. Gerai. Gerai, taip užtenka. Oranžiai. Kokia spalva, lašinam raudonus, gavom oranžiai. A, koks lipnus. Dabar į šitą reikia įpilti trupučiuką. Pusė šaukščiuko, mažiau negu kad pusė šaukščiuko aktyvatorius. Aktyvatorių pilam, mažiau nei pusė šaukščiuko. Dėkui. O, jau kažkas tai galvas atrodo. Tik neaptaškyk mane, man į darbą. Davai, aš mėlyną darysiu. Pala, tu dar nepabaigi, čia dar ne viskas. Maišyti tol, kol jinai nesu stengs. Gal aš... O, palauk, nepilk daugiau. Jūs stengsta? Matai? Ir vėl verdu košę, vaikai atsilaušę. Tam daviau, tas negal. Tik neaptaškyk, plys, nu kaip. Pil. Nes dabar tau reikės įpilti 15. O, žiūrėk tu man. 15 lašų glicerino. 15 lašų glicerino.
15 lašau glicerino. Kas čia bus? Koks lašas? Kaip snagliai? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Man atrodo, mes... Čia jau aš pridirbau Rokui. Žinot, ką padariau? Per daug aktyvatorius. Toks jausmas, kad aš niekada negaliu padaryti dėlaus laimo. Ačiū. O ką daro glicerinas? Glicerinas daro snarglius. Bandymas numeris 2. Dabar darysiu viską pagal instrukciją. Tik tai kitą spalvą. O, tu žiūrėk tu man. Tik pabandyk mėlyną išvaryti. O gal savo plauk? Išim kamerą. Gal išviečia? Ne, ne šviečia. Dėl ko jis turėtų šviesti? Plauk, plauk, gal užsidėti. Jo šviečia. Todėl, kad dieną įjung šviesą. Žodžiu, jeigu nesigaus laimas, dabar aš verksiu. Rodo, kad iš švies naktį. Taip, gerai. Pirmiausia, 5 šaukštelius šito pilam. 1, 2, 3, 4, 5. Palauk, parodik, kaip jis atrodo. A, aktyvatorius. Dabar aktyvatoriaus tikrai pilsim mažai. Taip, kaip reikia. Užtenk. Viskas. Spalvą pamiršau, spalvą! Spalvą! Užtenka. Ne, dar reikia. Užtenka. Wow! Labai prašau, gaukis, please. Žiūrėkit, kokia graži spalva. O, normaliai. Rokai, pasakyk, kad gaunus, nes man taip liūdna tampa dabar. Nu ir dabar gliceriną pilam. Ar reikia maišyti, kad girdžiu? Maišyk. 10, 0, 12, 13, 14, 15. O! Mama, pažiūrėk! Žinai, tas specialiniai rastvor, čia yra klijai. Permatomi. Tau žinai, ką padarom? Ką? Sugalvoju. Ne, šitą nieko nedaryk šitam slaimus. Pats šlipčiausias slaimas mano pasaulyje. Ir vėl sąmonių nesąmonė. Galima, Rokai? Ne. Kodėl? Gerai. Į tą padelį galiu. Ne, aš noriu sumaišyti, nes šitam slaimui jau šakės. Čiak. Man atrodo, viskas blogai bus man. Sakai? Koks pirštas mėlynas. Tu likinis popierius. O kaip šlykštų. Kaip šlykštų. Aš pasidarysiu kitą slaimą. Kaip šlykštų. Visi neišėina, ar čia iš visų pip slaimai, ar kas jais. Žinot ką, toks jausmas, kad aš plaku kiaušinienę. Galiu pasakyti taip, šito aš nepirkčiau slaimą. Viskas, basta. Ragausim ambas, o šitus slaimus pasiliksim, gal draugai kokie ateis ir jūs pasidarysit su draugais tos slaimus. Pažiūrėsim, kad mums išėis labai gerai. Aha. Gal vaikam išėis geriau. Pilam aktyvatorių. Aš galiu. O kam tas glicerinas buvo reikalingas? Niekaip nesupratau. Gal kas norėtumėt... Aš tikrai daugiau nebenorėčiau šito slaimo. Šitą slaimą mes nurašom ir spaudžiam jam dislaiką. Ir šitą, atsiprašau. Jo. Tai šitą slaimą stojame pris. Tu likinio popieriaus. Ir vienintelis geras dalykas, kuris dabar bus, mes paragausime mambą, kad nenusimintume. Mes nepadarėm vieną dalyką, kurį pažadėjom. Kokį? Žalia siena ir pažiūrėsim, kaip veikia žalia siena. Nu ką, ragauja mamba. Kokia? Šitą. Kokia mamba? Čia reikia, čia su mamba ir apelsinu. Gerai, apelsinas. Žinai kokio? O, ne, mango dar. O, ir mango, davai. Pasakysim, kuri mamba pati skaniausia. Ar kyviai, ar... O gal kelintą padarom, koks skonis bus? Gerai, atspės rokas ar ne? Padarom. Ne. Davai. Žodžiu, yra kokosas, ananasas, yra apelsinas, yra kyvi, arba tropikai. Davai. Reikia pirmą paragauti. Ne. Va, aš atidarysiu ir tau duosiu vieną, pasiruoš. Kaip jums atrodo, rokas atspės ar ne? Nespėsiu. Užmerk akis, uždaryk ausį. Palauk, žiūrėti, negalima, aš turiu nulupti popieriuką. Nu? Ne, mato, Rokas. Man kur apelsinas.
Atspėjo ar ne? O! O, oh, no, buvo kyvi, kyvi. Skraido kyvis. Nu, dar vieną bandom. Tai čia kyvis buvo? Taip. Davai, dabar aš. Aš atspėsiu. Man atrodo, kažkas susijęs su persiku. Jo? Ne, parodi, koks buvo. Nerodysiu. Nu, va šitas. Ne. Ne šitas? Va šitas. Kyvi? Jablokai kyvi, točno? Netikiu, nu gerai. Meluoji? Tai koks buvo? Persikas. Aš tai kokas buvo persikas? Dabar rokai. Duok dar vieną padarom, visus pasimsi žalį ekraną ir varom, varom, varom. No. Pina kolada. Yeah. Pina kolada, gerai. Mes nusipirksim dar žaliam ekranu specialų laikiklį. Jo. Param. Atsisėsk, atsisėsk, kaputinė, aš nematau. Ką jie trenti? Ai, va, užlaikyk. Ai, kaip šitas su šitais užkabinti? Jo. Atsisėsk. Atsisėsk, rokai. Man mama reikia suvalgyti. Gal taip? Mhm. Atsisėsk, pažiūrėsiu ir mano galvai. Ir mes žinai, ką pasidarom su ogyvus. Žiūrėk, kad mes turim dabar daryti. O dabar kur mes esam? Ant bokšto viršūnės. Mes esam ant bokšto viršūnės. Kur mes dar esam? Ispanijai. Ispanijai. O gal mes tūlikė? Ne, tūlikė yra bokštas, bravo. Gerai, gerai, mes sėdim baseine. Nu, vienu žodžiu, pažiūrėsim, ką mums duos žalias ekranas. Ate.